Pirmas dublius, pirmo kadro. Nieko dabar nesimato, visi labai gerai. Spindi gitarą auksu. Sidabru ir brangia akmenį. Žiūrėjom, Jodabukas, sveiki gyvi, sveiki visi išlikti gyvi. Sveiki. Man nereiks ir šiukšlių klausyk. Ne. Gal vėl padarysi klipą. Jis tom šiukšliam. Na, būna taip, kad su mokyliais kažką akordais groja, dainuot pradedat ir nesigauna. Nors jis atskirai dainuot moka. Ką darai? Aš nelabai turiu mokinių, kurie dainuot. Nebijo, paprastai visi bijo dainuot pas mane iš viso. Bet lėpiu viskas, kitaip dvejant panašysi. Ne. Ne, aš nežu greitų. Aš irgi nerušiu, bet aš nebaimės principų mokas. Kada nu žodžiu labai nedrasu visą. Tai o kodėl? Dainuot bijo, apsitai viešai. Jau kaip jūs savo atsakai, kodėl jie nedrasu dainu. Dabar vis tiek visi buvo gitarą daugiausiai nori išmaldruoti ir dainuot, nes dainos populiarai. Klauso dainas. Šiaip čia geras point, manau. Realistiškai, tai todėl, kad nežinai tiksliai, ką reikia daryti, kai paklausot sugrok, aš sugrok. Bet kai sako, tiesiog dainuot, tai o ką dainuot, o kaip dainuot, aš nežinau, tai geriau tiesiog sako, ai, nemoku dainuot, sako, arba nedainuosiu panašiai. Nes man tai būdavo, kad aš irgi, žmonės išmoksta groti akordais, ir aš sakau, viskas, aš savo užduotį atlikau kaip mums. Jie akordus groja, ritmų groja, viskas. Bet paskui sako, mokytojas, kada man reikia pradėti dainuot, man niekas nesigauna. Ta prasme, kodėl žmonės bijo, kodėl jiems nesigauna dainuot ir groti vienu metu, pradeda maišytis. Nu ir pasakysiu patrą. Tai žiūrėk, kada grojam akordus, tai čia yra kas? Vienas failas, groti. O kada, kada dainuoji, tai kas čia yra? Nu. Čia yra kitas failas. Ne. Aš besimokydamas akordas jau bandau niuniuoti, net tai jeigu ir netiksliai. Nes esmė nepataikyti, bet kad smegenys įrašytų, kad balsas, ir rankų darbas yra vienas failas. Tai tu prašai, emi labai mažą dalyką, bet iškart ir groji, ir dainuoji, taip. Nors ir vienas skiemenė, taip. Porą raidžių ar vieną žodį. Nes paprastai vienas užgavimas būna skiemovo, pavyzdžiui. Moru, žėlė. Tada pakeičiau akordą. Sekin. Ir vėl pakeičiau. Va dabar dašyva, gerai. Po skieminį, groju po skieminį ir... Tai idėja yra, ar dabar teisingai supratau. Paprasti žmonės varo iš mokslo akordus. Boružėlis atmintaiškia, tarkim, akordai. Jie žino taip pat dainą. Boružėlis septintaškė. O tada tu jiems sakai, nu tai sujungt atbūtų. Ir jie bando ir nesigauna. Nes reikia grįžti nuo pat pradžių ir mokintis iš naujo, lyg tai būtų naujas dalykas. Bet mokintis ir akordą, ir atitinkamą žodį vienu metu. Kad aš negaliu išmokti vieną, atskiriai išmokti kitą, tada aš kad juos sujungti. Ne, ne. Reikia iškart kartu juos mokintis ir groti. Nes tada, jeigu mes atskiriai išmokstam, tai tada mums kartu ir nesigauna, nes atskiriai mes ir mokam. Mes tai ir mokam atskiriai, nes atskiriai išmokam. Man patinka, kaip tu tokį mažą dalyką palikti. Tu žiūrėk, atradau, pagal. O čia labai paprastai ir aiškiai paaiškina. Tai, kad tu moki dainuot arba moki grot, tai dar nereiškia, mokėsi abu. Esmė, kad tau reikia konkrečiai mokintis abu du, kartu iš kart daryti. Tai yra vienas dalykas, kurie mokinėsi, žinai, nuo nulio gali visą dainą iš naujo persimokyti tekti. Taip, daug darbo palyginus, bet jeigu jau moki grot, tai nu, bus mažiau darbo negu tik tai. Ir žinai dar koks sunkiausias dalykas būna mokiniam? Pasiimk gitarą iš dėklo. Ne. Šią pusę ištrinsim, tai dabar pabandom vizualiai parodyti. Tu išmokai mane kokius nors 2-3 akordus gabalą, tada išmokai 2-3 raides to gabalą. Aš pabandau, žinai, ir tada pasižiūrim, ar gaunasi ar ne. Pušų viršūnėse. Kas čia yra? Rudens naktis sustojo. Čia dabar tipo specialiai mane rausia, dabar pastatė mane jo, jis pota, kad matytis, kad aš nemoku visiškai modernių lietuviškų repertuarų ir įmas dabar nemoku. Gerai, pala, tai... Nu va, G, C akordas tai yra. Ir aš negaliu turti akordą mokyti, man iškart reikia žinok žodį, ne, šalia jo, arba kelių žodžių. Du gerai, tai C akordas ir kokie žodžiai? Pušų bus, bet ne iš karto. Ant pušų, ant antros skiemens. Pušų. Na, tai aš sakau pū. Tada ant šų braukiu. Taip. Tai sakau pū ir tada šų, pū, šų. Dabar sekantis žodis viršūnėse. Tai irgi brauki gale viršūnėse. Ant paskutinio skiemenio. Bet aš praeitą akordą laikau, kol keičiu, ne? Taip. Arba tai... gali iš principo gali jį ramiai keisti, kad laiku perbrauktum. A, jeigu nespėjai greit keisti akordą. Viršūnėse. Tai jeigu nespėjai greitai
keisti akordų, tai gali surot akordą ir atitinkamą žodį, tada laisvai keisti ir tada vėl sakyti žodį arba dainų žodį. Ir... Nes pradžiai nereikia gudraus ritmų pušūnėse. Per sudėtim. Ir šūnėse, tada aš galėsiu. Tai pirmiausia, prabrauk po vieną kartą ir dainuo. Ant šų aš braukiu, ne? Pušų. Jami G akordą ir sakai, viršūnėse. Man pušų, viršūnėse. Viskas, ir taip kartu, kol išmoks. Jei pamanom, greičiau. Pušų, viršūnėse. Tačiau, čia tokia džiazų daina. Pušų, viršūnėse. O dabar parbrauk jau akordą greičiau, bet po du kartus. Pušų, viršūnėse. Pušų, viršūnėse. Gerai. Pušų. Ir toliau. Pušų, viršūnėse. Rudens naktis sustojo. A, čia buvo antis, mačiau reikia. Jo, našūnėse. Kas rudens. Kartais kai būna, ne, mes ten. Kartais būna, kad raidės tie akordai, ne, kai įvedi būklį, pasigūklinę akordus kažkios dienos. Raidės būna ne pradžioj ir gale ten tos eilutės ar panašiai, bet būna virš skiemenų tam tikrų. Tai tą ir turime omeny, kad virš tai tos skiemens reikia braukti, ne? Tai jeigu būna normalus failas, tai akordas turi labai tiksliai virš skiemens. Bet va, čia yra problema, ypač su lietuviškom dainom, lietuviškai sąlyje netokie geri, kad aš pats bandžiau dainą su akordai surašau tiksliai virš skiemens, nukopijuoji, įkeli internetą ir akordai viršų pabėga, nes vienoje eilutėje būna daug raidžių ir simbolių, o kitoje akordų būna mažiau, dažnai kitų šriftų skambesnių, ir jie pasimeta ir būna netiksliai, tada jau turi išklausos daryti. Supratau, tai reiškia, reikia žiūrėti ar tikslus ar ne, bet idėja yra paprastai, virš skiemenų rašo todėl, kad virš jų reikia braukti, kol nėra tos skiemens, nereikia braukti atitinkamo akordo. Ir kai mokinuosi dainuoti ir grot, tai turi mokintis nuo nulio, akordas su žodžiu arba su žodžiais iškart vienu metu. O negaliu išmokti akordus, išmokti dainą, tada sujungi. Dažniausiai nesigrai, uhu, mes gerai paaiškinti dainus. Gerai, čia viskas. Grokit ir dainokit gitarą. Čia. O jeigu norit išmokti, ar patobulinti savo YouTube mažinės nuorodą apačiai. Jo, ir pasubscribinkit, Hebra, žiauriai padeda mum. Žinau, kad dar tik bandomės šitokius, nu, vat, pokalbio, čia net nežinau, kaip čia būtų, čia kaip podcast'ai minė. Pamoka, rimta pamoka. Komentaras, toksai komentarinė pamoka, nežinau. Tai būtų labai gerai, jeigu YouTube'as algoritmas visą galis pagautų ir truputėlį mus pakeltų viršų. Na, jeigu jūs norite, kad tokių pamokų daugiau būtų. Jo, ne, žodžiu, spauskit žodžiu į žemį. Kaip lietuviškus, ne, nespauskit. Kaip lietuviškus, pana, prenumeruoti. Prenumeruokit, subscribinkit. Prenumeruokit, subscribinkit. Ir skambaliuk. Ir skambaliuk. Ta, viskas. Dabar pasirodos, kad nieko neįsirašom.